Tai labas rytas, gaila, kad kiti tarybos nariai nenori dalyvauti komiteto posėdį. Tikriausiai klausimas kodėl, tai, o atsakymas yra labai paprastas, kadangi nepavyksta mums laiku pabaigti kitų komiteto posėdžių ir užsitempia viskas ir dabar jau kaip ir turim kitų problemų, bet nieko, kadangi... Jo, kurių nėra, tai jie nekalti už tai, kad mes nesugebam susiplanuoti laiku darbų. Čia kalbu apie kontrolės komitetą ir jo konkrečiai pirmininką. Tai gerai, tai tada šiandien yra Liepos 2, 10:05 jau minutės bendro sveikatos socialinių reikalų ir švietimo kultūros sporto komitetų posėdis. Yra paskelbti 30 klausimų, kuriuos aptarsim, dalyvauja šiuo metu Vaida Gricienė, Ingrida Rasa ir kita Ingrida Volosova, Algis Mačiulis, mačiau, tikrai yra, bet prisijungs eigoj. Tai sveikatos komitetas yra, švietimo kultūros, Ada, Valdemaras, Judita yra, ir mačiau, Jonas taip pat yra, tai kaip ir turėtų komitetuose dalyvauti visi, bet prie pirmo klausimo tikriausiai bus mažiau. Dėl darbotvarkės, turit klausimų kažkokių? Nematau, tai galim balsuoti taip. Dėl darbotvarkės neturiu, bet apie nusišalinimą prieš klausimą gal bus galima, ne? Nuo kurio norėsim, ar reikia iš anksto? Jūs pasakykit, tada mes žinosim, busim pasiruošę. Aš dabar numerį taip staigi nepasakysiu, liktai 8, ten, kur yra dėl... Sveikatos centrų veiklos modelio degimas. Prieš šitą norėsim nusišalinimą. Tai Judita. Gerai. Gerai, tai kolegos, tada klausimų dėl darbotvarkės nematau, galim balsuoti, kad dirbtume pagal darbotvarkę. Sutinkat. Švietimo ir sporto komitetas balsuoja, Jono nėra, sveikatos socialinių reikalų komitetas balsuoja vienbalsiai, teikiam tarybai, da, atsiprašau, už darbotvarkę, kad galim dirbti pagal darbotvarkę. Pirmas klausimas, dėl Šiaulių rajono savivaldybės tarybos 2014 m. birželio 26 dienos sprendimo numeris T167 dėl seniūnaičių išmokų susijusių veikla savivaldybė apmokėjimo pakeitimo sprendimo projektas TSP 262 pristato... Vyriausias specialistas Evaldas Gudas, gerą dieną. Labą dieną. Yra parengtas tarybos sprendimo projektas dėl Šiaulių rajono savivaldybės tarybos. Viskas gerai, praeis. 2014 m. birželio 26 dienos sprendimo numeris T/167 dėl seniūnaičių išmokų susijusių su jų veikla savivaldybėje apmokėjimo pakeitimo yra įgyvendinimo kontrolės ir audito tarnybos rekomendacija. Aprašas yra tikslinamas išlaidų ataskaita, pakeitimai atitinka teisinį reglamentavimą numatytą vietos savivaldos įstatymo 33 straipsnio 15 dalyje, tai yra išmokos dydį ir atsiskaitimo tvarką nustato savivaldybės taryba. Prašau pritarti tarybos sprendimo projektui. Klausimų pasiūlymų pastabų nematau, balsuojam. Tad... Aš turiu klausimą. Turim. Man dabar, suprantat, įdomu dėl seniūnaičio išlaidų susijusių su jo veikla ataskaita. Ten yra įrašyta kanceliarijos, pašto, telefono, interneto, transporto, kitos. Ir dabar yra, žinau, seniūnaičių, kurie tik tai važinėja elektromobiliais. Ir, pavyzdžiui, nu juos įkrauti irgi kainuoja. Kaip gali tą pateisinti, pavyzdžiui, kaip gali, nu čia ne kuro sąnaudos, ne dyzelis, ne benzinas, bet kaip su elektra. Nu tai taip, man įdomu va, tas klausimas, nes irgi kelia klausimą. Šitoj vietoj reikėtų, ko reikėtų įnešti automobilį, kokį automobilį turi, tai yra automobilio techninio sridėjimas ir tada būtų nurašomas, ar tai dyzelis, ar tai benzinas, jeigu tai yra elektra, atitinkamai kuras būtų toje eilutėje pagal šitą techninį pasą. Man va šito irgi pritrūko, nes kaip reikia kūrą, o kur ta kūra, kokį ta kūra tai pila? Jūs, į transporto, čia transporto išlaidos. Tai, jeigu tai yra taip, elektromobilis, tai taip, tai yra būtina parodyti, kad techninis duomenis automobilio bet tai ir čia prie visų, dokumentai. Kur kūras, nu jeigu aš neturiu automobilio ir kūrą atsiskaitinėjau, kur aš jį geriu, tą kūrą, kaip... Ne, jūs vis tiek turit pateikti mokėjimą už elektrą patvirtinantį dokumentą ir viską pridedat. Šalia viso to turėtų būti dar prierašas, kad reikalinga pateikti
turimo automobilio techninius duomenis. Palaukit. Tai aš mūsų čia apie tai kalba, kad yra tas. Prie išlaidas patvirtinančius dokumentus, jūs viską ir sudėdėt. Prašom dar naitėt nešti kavos. Yra eilutė išlaidas patvirtinantis dokumentai, tai tuos dokumentus jūs į tą vietą ir sudėdėt. Įsiprašau. Čia yra tik kūras ir sausainius tai kalbu, todėl kad tas pats buvo ir su tarybos nariu. Niekas nereikalavo jokio automobilio, techninių davinių, nieko, kūra, o kūra aš jį geriu, kojas mazgoju, nesvarbu, svarbu, kad kūra aš ten pristatau. Bet ten turėtų atsirasti ir dokumentas. Tai yra, pagal šitą jie patikė. Taip, yra pridedami dokumentai ir šitą eilutę viską, visus dokumentus ir sudeda. Taip, Ingrida. Pati turi elektromobilį, vat taip ir pati, bet kaip tarybos nariai buvo kažkada kliuvus, todėl, kad aš, pavyzdžiui, jį kraunusi namuose, bendrai visa elektra ein, bet ein ir elektromobilį, kaip atskirsti? Kokį atskirą dokumentą pateikti, kad nu, tai yra neįmanoma, supranta, tai yra, vat, aš tikrai sakau iš praktinės pusės, tai yra vienas dalykas. Antras dalykas. Iš vis aš manyčiau, kad vat, tas kaip va, projektas dabar galėtų būti kaip ir tarybos nariam, kad 10 ar kažkiek 20% nuo seniūno atlyginimo, kaip ir yra dabar tarybos nariam, tai išsispręstų visos problemos. Tai va, mano... Tai čia siūlymas. Taip, judit. Aš pagal tą tvarką matau, kad čia jinai labai panaši yra, kaip ir buvo tarybos narių apmokėjimo tvarka. Ir tik yra dabar pabrėžta, kad yra pats seniūnaitis atsakingas už duomenų, pateiktų duomenų teisingumą ir apskaitos skyriaus net vadovas yra atsakingas už ūkinio operacijų teisėtumą. Sakykim, tai ir čia va, kur čia sakinys dar buvo, kad ai, prieš atlikdamas, va, prieš paravesdamas pinigus, jisai įsitikina, ar tikrai tie dokumentai atitinka taip, kaip turi būti. Bet dabar, va, kaip jos iškelia tą problemą dėl elektromobilių, tai tikrai sudėtinga. Sakykime, ir dėl tų pačių, kaip seniau būdavo, irgi, ryšio ar ten interneto, nu, tai irgi, kada turi bendrą planą, turi vieną telefoną, juk neturi atskiro tarybos, kaip ir tarybos nariam. Sakykim, tai skiri ten pusę, 50%, ar kaip, nežinau, kaip į tai pažiūrės. Mes vėl, ar, nu, tikrai gal reiktų truputį kažkaip labiau apibriežti. Gal ne su seniūno, seniūno atlyginimai, aš kiek spėjau, yra ne vienodi šitą, ir ne su seniūno, gal su kokiu BSA surišti. Žiūrėkit, kolegos, nu, mes šiek daug tų variantų galim pasakyti, kad gali ir seniūno atlyginimą išrašyti, ir būtų viskas tvarkoj. Tai čia puikiai supranta, tai yra milžiniškos lėšos, nuo kažko reikia pradėti atsiskaityti, kažkaip tai vis tiek reikia, tai dabar administracija ir galvoja. Nu, tai jeigu turi jau patirti vienokį ar kitokį, jau žino, ką reikėtų pasižiūrėti, pateikti, aš manau, kad ir apskaitos skyrius tikrai pasižiūrės, jau pateiks savo pasiūlymus, jeigu tenais kažkas netitiks ar panašiai, tai nu, tiesiog leiskim pradėti dirbti, tai nėra kažkokie super didelės lėšos ir tada ateisim gyvenimiškom patirtim, ką jūs dabar sakot, jeigu dabar sako, kad elektrą galima įtraukti, tai įtraukiam tada. Nu. Pirmininkė, atsiprašau, mes jau turim tas patirtis. Mes jau turim tas patirtis. Nu tai bet elektrą sako, kad galima. Tų pačių klaidų. Bet sako, elektrą galima, o tai kas? Nu, transporto, kaip jeigu iš bendro skaityčiau, kad tai yra ne, tai ir sako, jūs... Tai sako, kad reikia ir, šitą. Yra dokumentai pateikti. Kur parašyta? Niekada, Martina, nereikia. Nu, palaukit, nu, bet yra specialistas, kuris ruošia tvarką, tai jis tai žino, ką jis daro. Nu, palaukit, nu, Evaldai. Tai palaukit, sekundį. Taip, iš tai tas pagrindžiantis dokumentai yra pridedami prie ataskaitos. Tai jūs turit parodyti, kiek jums kainavo elektromobilio pakrovimas. Nu žiūrėkit, nu gerai. Vadinasi, yra šeimos, vadinasi, turi būti padarytas sutartis.
Teisiškai taip? Savivaldybė tikrai negali reglamentuoti, kaip seniūnaičiui skaičiuoti elektros išlaidas, kuris namų ūkiai, kur transportai. Tai jeigu yra įkrovimo stotelė, jūs atvažiavot, pasikrovėt, pridedat apmokėjimo dokumentą prie ataskaitos. Ir tas... Supratau, tai o kaip savivaldybė gali jums nurodyti, kaip namuose skaičiuoti elektrą? Čia ne šito reglamentavimo dalykas. Tai gal galėtumėm tada pritraukti prie seniūnų atlyginimų ir mokėti procentą, kaip dabar moka mums. Kolegos, ne, yra nustatytas dydis kas mėnesį išlaidų kompensavimo, tai yra 40 eurų ir ta suma yra apmokama kanceliarinės išlaidos. Nu, žiūrėkit, kolegos. Atsiprašau. Čia 40 eurų kas mėnesį yra skiriama išlaidom padengti. Taip, tarybos sprendimu. Nu, gerai. Žiūrėkit, jūs galit siūlyti, kad ten kažkas be ataskaitos ar dar kažką, tiesiog yra du variantai, jeigu jūs norit, kad pateiktų kažkokį alternatyvinį variantą, jūs galite tą pasiūlyti, eigojai, kad tas atsirastų, bet mes vis tiek turim prieiti prie to, kad tas veiksmas vyktų ir žmonės galėtų už tai atsiskaityti. Tai aš tikriausiai tada ir siūlau alternatyvą be ataskaitos, duoti žmonėm mokėti atlyginimus be ataskaitos. Mes įgyvenam audito rekomendaciją, dėl to yra parengtas pakeitimas. Jo, audito rekomendacija yra ir... Rekomendacija tik tai. Nu, tai rekomendacijų mes turime laikytis, nu tai... Auditas tam ir yra reikalingas. Tai žiūrėkit, jūs pasiūlėt savo, dar, Jonai, sakyt. Jo, žiūrėkit, valdai, dabar saky, kurioj vietoj iš kokios šią sąskaitos turėtų mokėti. Už telefoną. Už paštą, už kanceliarinės, nes čia mes jau kaip pasimovėm tuo esam. Iš kokios sąskaitos, konkrečiai, tai čia turėtų būti parašyta. Senunaitis, iš asmeninės sąskaitos, asmeninė, nėra parašyta asmeninės, ar yra? Nematau. Ne, tai ir savivaldybės taryba skiria 40 eurų kas mėnesį seniunaičių kanceliarinėm išlaidom. Tai jeigu tas išlaidas patiria seniunaitis, jis parodo, kokia suma yra, kokio dydžio yra išlaidos ir prideda išlaidas patvirtinančius dokumentus. Jo, dokumentai iš kokios sąskaito, čekiai iš kokios sąskaito, nes mes visi pasimovėm ant to irgi, yra nemaža patirtis. Tai kokia sąskaita, tai jeigu seniūnaitis pats apmoka, nu, aš iš tave aš paimsiu kūrą čekiuką ir atnešiu. Tai palaukit, tai žiūrėk, Jonai, tai tu jau formuoji tai, kad įrašykit dar tai asmeninės. Nu, tai tegul būna. Tai, nes esmė tame, taigi čia mintis. Ką, jo, čia. Nu, tai čia gerai, pridėkit tą žodį dar. Jūs galite ir grinais pinigais atsiskaityti, tai 40 eurų nėra dideli pinigai, kad juos reiktų visais atvejais elektroniniu būdu atsiskaityti, tai čia aš negaliu. Tai tada asmeninis apmokėjimas, ar kaip, tai irgi čia dabar, nu, va, diskusija. Kvites, sakykime, kaip perka dizeliną, nerašo, kad jūs asmeniškai apmokėjot jūsų vardo pavardės. Tai jeigu už 20 eurų įsipylė dizeliną... Bet yra kortelės numerį. Tai palaukit, ramiai, kaip judita pati pasimovė, ar aš pasimovė, ar kiti pasimovė. Čia yra 40 eurų tik tai. Pas mums buvo 116, irgi ne tie pinigai. Ne, žiūrėkit, yra aš kalbu apie tą patį. Taip, už 20 eurų jūs grinais įsipylėt. Kolegos, pavyzdžiui. Ar nusipirkot už šinuką už 10 eurų, tai ir atsiskaitėt grinais pinigais, tai niekas jums... Kaip pasakyti, sąskaitoj mokėjimo dokumente, patvirtinamačiam dokumente, nerodo jūsų pavardės, tai rodo suma ir kas pirkta, taip? Tai jūs tą čekį pridedat prie... Ne, tai aš tą puikiai suprantu, bet mes galim įrašyti, kad apmokėjimas iš asmeninės sąskaitos su kortelė apmokė viską. Ne, bet ką? 40 eurų, tai galima ir grinais pinigais atsiskaityti, tai tas apmokėjimas iš čia... Ne, tai palaukit, tai vat galima, tai tada, parašykime iš viskai, sako. Pinigų plovimo prevencija, šitas atvejs dar netraukęs. Bet jau mes tą praėjom, kaip jūs tą suprantat, mes tą jau praėjom. Mes visi tą praėjom. Nes mes irgi mokėjom, taip, grinais pinigais, atsiskaitimas už kanceliarinės ir panašiai. Ir paskui žiūri, kad vienai par kitaip gaunas taip. Nu, ir kaip tada? Tai čia lygiai tas pats, greiblį, tik mažesnė pinigų suma. Taip.
ten buvo 116, čia 40. Tas pats. Mes... Sukeitus dėmenis vietoms su manęs įkeis. Taip, bet mes vis tiek turim vadovautis pinigų plovimo prevencijos įstatymas, apibrėžia daug didesnės sumas, kada reikia atsiskaityti elektroninę formą. 40 eurų galima atsiskaityti grinais, tiesiog atsiskaičius už 5 eurus, ar 10 eurų, ar 20 grinais, pridamas čekis prie ataskaitos ir asmeniniam lėšom ar skolintom lėšom, jūs tą galite daryti, čekį to nesimato, bet jūs tiesiog turit pagrįsti. Viską aš tą suprantu, kaip matysius, ar tai yra, aš nepaėmiau iš šiukšlių dėžės čekiuką. Nu tai parašyk. Tai, žiūrėkit, kolegos, nu, jūs jau čia visiškai... Kad čekiuką paėmė, tai nereiškia, kad ir tušinuką tokį pat gavot pagal čekį, tai visą tą sutikrins... Niekas nesutikrins, kaip jau čia apskaitos skirius. Nu, žiūrėkit, pasiūlymas buvo asmeninėmis lėšomis. Ne iš asmeninės sąskaitos, bet asmeninėmis lėšomis. Ir viskas, galima pridėti tą asmeninėmis lėšomis ir išsprendžiam šitą klausimą ir taip. Nu vis tiek Seniūnaitis atsakingas už ataskaitą. Nu, paskui bus kabinėsis, į kakadų lakstys. Viskas tvarkoj, sako, negalima. Viskas tvarkoj. Yra juristai išmano ir žino. Ingrida, dar vienas pasiūlymas. Ką apibrėžė kitos išlaidos? Šeštas punktas yra kitos, nu, kitos. Ką apibrėžia? Aš, pavyzdžiui, galiu nusipirkti obolių kilogramą ir pateikti, ar tai yra kažkas tai. Nu, aš nešuosvai bendruomenės kažkokie šventė ir važino. Su seminaičio veikla susijusios išlaidos apmokėti. Tai tiesiog aš dabar negaliu taip greitai vardinti. Kokias jis visų gali pasakyti. Suprantate, aš noriu jums pasakyti. Kai vat, mes buvom tarybos nariai, mes rugsėjo pirmą net gėlės negalėjom nunešti ir įforminti kaip kitos išlaidos. Ar nebus tas pats, kai Seniūnaitis ateis, pavyzdžiui, kažkokie irgi, nu, dėl savo jo bendruomenės rengi kažką tai, vat, tokį ar gėlę ar ką padovanos ir bus kaip neįskaitytos išlaidos. Vat aš apie tai apibrėžkit tada ir kokios kitos išlaidos. Na gerai. Arba iš visų išimti ir bus čia transportas, internetas, telefonas, paštas, kanceliarinė šyra ant 40 eurų, čia po 5 eurų. Bet čia atsiskaitinės kas ketvirtį ir tai bus 120. Gerai, kolegos, žiūrėkit, nu, yra juristai, kurie rengia šitą teisės aktą, tai tiesiog pakomentuoja. Mes siūlom palikti kitas išlaidas, tai yra su Seniūnaičio veikla susijusios išlaidos. Kokias tas išlaidas jis patirs, tai Seniūnaitis turės mums pasakyti. Jis galų gale gali pasiklausti, ar tos išlaidos gali būti tinkamos ir tada mes pasidomėsim, ar tai yra tikrai tos išlaidos bus apmokamos. Tai šitoje vietoje aš siūlau nepalikti baigtinio sąrašo išlaidų. Na gerai. Dar kažkokį klausimų pastabų nematau. Aš tai linkęs tada siūlyti, tai žiūrėkit. Kanceliariniam 5 eurai paštui, 5 eurai telefonui, 5 eurai internetui, 10 eurų transportui, kiek belieka? 7. Tai nukantos kitos. Ne, aš kaip pavyzdys, nu, nes čia gauna, žiūrėkit, tai kas dabar nuspręs kitos yra, sakykime, nebaigtinis sąrašas, tai suprantu. Bet mes, žiūrėkit, dėl tiek mes diskutuojam, dėl 40 eurų, kai ateisime prie milijonų, mes per 2 minutės pabaigsime. Nu žiūrėkit, kolegos, tai ar yra kažkokių pasiūlymas buvo Ingridos konkretus, be jokio atsiskaitimo, o daugiau kažkokių konkrečių pasiūlymų kaip ir nėra, ne? Bet ar galim be atsiskaitimo? Čia jos yra siūlymas, nu tai jie gali siūlyti, bet ką gali siūlyti, kaip alternatyvą. Mes įgyveninam audito rekomendaciją ir tikslinam ataskaitos formą. Antras pasiūlymas, bet čia jau techninis prie pačio projekto. Ta prasme, kad būtų techninis pasas prie transporto. Kad techninis tas pasas. Tai čia yra įlūtė išlaidas patvirtinantys dokumentai ir jūs visus dokumentus galite sudėti. Ar galiu aš įrašyti? Įrašykim ir bus tada ramiau. Viskas tarpoje. Su elektra neturim sprendimo, taip? Nu, tai vat, čia yra aktualiausias klausimas, nes mes einam link tvarumo.
Kiek yra tų važinėjančių dabar elektrą, jūs man pasakykite? Namų ūkio sąskaitos tikrai nėra visos apmokamos. Yra tik su seniūnaičio veikla susijusios išlaidos. Tai pats seniūnaitis turi išskaičiuoti, kiek jis patyrė su jo veikla susijusių išlaidų ir pateikti išlaidas patvirtinančius dokumentus. Kokius dokumentus tada prie to turi pateikti? Prie elektros. Prie elektros. Užpildykit kelionės lapą. Taigi, žinot, norma 100 km. Taip, parašysit, kur važiavot nuo aikis, taip. Kiek kilometrų. Čia. Ne. Turi būti kelionės lapo pavyzdys. Nu, tai tada kelionės lapo pildyti. Tai kokia darba? Gerai, keli apie dalėsim viso namo ūkį užsisakyti. Kaip tu išskirsi internetą, būtent seniūnaičių veiklą irgi nesąmonė. Nes prieinam prie tokių dalykų, į kuriuos paskui bus neįmanoma atsiskaityti, paskui kai užklius kas nors, atrodo, čia prie dešimt nedaug yra. Aš ir pasiūliau. Aš ir pasiūliau, bet jūs siūlot, ko negalime, nes jau čia tai. Nu žiūrėkit, nu gerai, vis tiek duosim prabalsavimui, čia yra kiekvieno asmeninis reikalas ir prie transporto tik tais, kad čia Ados tas pasiūlymas, kad būtų mašinos techninis pasas pridėtas ir panašiai. Nu, nu esmė yra kame, nu toks yra pasiūlymas, jūs galite. Jo, kolegos, Judita, ačiū tau už komentarus, kažkaip tai norėtųsi jau koncentruotis į balsavimą, nes jau irgi 20 minučių kalbam ir turinio nėra. Gerai, skelbiu balsavimą dėl to, koks yra, tada padarysim tris variantus ir jūs galite dėl trijų variantų prasibalsuoti. Pirmas toks, koks yra projektas, antras yra su Ados papildomo prierašo, o trečias yra balsavimas bus dėl to, kad visai neteikti jokių dokumentų, tą, ką Ingrida pasiūlė. Ir bus labai labai viskas aišku. Tai aš tada pirmas skelbiu, tai... Na, jin tiesiog alternatyvo, tegu norit, gali teikti. Nu, tai čia viskas yra tvarkoje. Pirmas tada balsavimas, taip kaip yra pateikta projekte, ir teiktumėm tarybai, sveikatos socialinių reikalų komitetas balsuoja taip kaip projekte, 3 už. Su Ados pasiūlymu tai, kad prie transporto pridėti skliausteliuose techninį pasą, ai, atsiprašau, suklydau. Pirma, švietimo komitetas dar dėl pirmo, taip kaip yra projekte, atsiprašau, nepaskelbiau balsavimą. Balsuojam tada 3 už. Antras balsavimas tada bus taip, kaip Ada siūlė, kad transportoje įdėti techninį pasą, sveikatos socialinių reikalų komitetas balsuoja, nebalsuoja, švietimo kultūros sporto komitetas 2. Ir tada trečias balsavimas, taip kaip pasiūlė Ingrida dėl to, kad atsisakyti visų teisų dokumentų pateikimo, tai sveikatos socialinių reikalų komitetas 2, švietimo kultūros sporto komitetas nebėra balsuojančių. Tai daugiausia alternatyvų tokia, kai yra pateikta pagal tai, kas buvo pateikta savivaldybės administracijos, tai užpirinama alternatyva ir balsuojam. Jog teiktumėm tarybai, sveikatos socialinių reikalų komitetas balsuoja taip, kaip yra projektas pateiktas. Jo, taip, kaip projektas buvo pateiktas. 3, kas prieš iš šito komiteto, prieš 2, susilaikiusių nėra, švietimo kultūros sporto komitetas balsuoja 4, 1 susilaikė. Viskas, pagaliau išnarpliavojam kažką tai, bet su sąlyga tai, kad na, po pirmo pusmečio, na, pasižiūrėkit, kad tikrai, va, kaip čia kolegos minė, kad nebūtų kažkokių konfliktų ar blogų situacijų, tiesiog jeigu galima kažką padaryti geriau ar pakeisti, patikslinti, padarykim tvarkingai, kad tikrai kuo mažiau emocijų. Teisinis reglamentavimas jis yra tobulinamas, jeigu yra kažkokių tai netikslumų, netitikimų. Tai tas yra daroma nuolat. Ne, tai aš klausimas dar. Taip. Kas neša atsakomybę? Palauk. Aš ne jūsų klausiu, Judita, nusiraminkit. Kas neša atsakomybę savivaldybė? Už dokumentų teisingumą yra atsakingas seniūnaitis, o prieš atlikdamas ūkinę operaciją dokumentus patikrins apskaitos skyriaus darbuotojas. Nu,
Tai gerai, kolega, jie atsakingi buvo, Judita atsakingų buvo, kada tu turėjai problemą. Buvo. O norėčiau paprašyti, buvo atsakingi. Prie kitų per savaitę laiką, nu, pasižiūrėkit, kokios gali būti iš tikrųjų kitos realios išlaidos. Ir tiesiog įvardinti, kad nebūtų paskui, suprantat, nesusipratimą. Nors dalį išlaidų, kurios gali būti. Žiūrėk, o gal paprastesnis variantas vis tiek, prieš dokumentų teikimą seniūnaičiam nusiųsti kažkokią rekomendaciją, ne rekomendaciją, na, tų pasiūlymų formas, ne forma, na, tiesiog atmintinę, va taip gal paprasčiau, kad tiesiog pasižiūrėtų, kad atkreiptų dėmesį ir viskas. Nu, padarykim, kad žmonės, nu, paprastai, nu, nebūkim tokie visiškai čia iki detalių nenukeliausi. Gerai, viskas, kolegos. Gerai, einam toliau. Ačiū, Evaldai, nepyk, kad tiek sugaišinom. Kitas klausimas dėl gegužinių ir varpo gatvių pavadinimų suteikimo Šiaulių rajono savivaldybė, Šiaulių kaimiškojų seniūnija, Daušiškių kaime, sprendimo projektas TSP 259, pranešėjas seniūnas, gerą dieną. Labą dieną. Tai tarybos sprendimo projektas yra rengiamas dėl to, kad parengus detalųjį planą, planuojama teritorija yra suformuoti 52 kitos paskirties žemės sklypai ir adresų suteikimų reikalingos gatvės. Tai gerai. Bendrauta su sklypų savininku, jis pasiūlymų neturėjo, gatvėvardžių komisija pasitarė, aptarė ir nutarė įprasminti gegužinių vardą, nes jos pirmosios buvo organizuojama Šiaulių krašte ir šiemet 125 metai nuo pirmųjų gegužinių. Viskas. Pradžios. Tai todėl gegužinių gatvė. Kaip? O dabar, taip, galės ten organizuoti gegužinės gyventojai. O varpo gatvė dėl to, kad gegužinių vienas iš iniciatorių buvo Povilas Višinskis ir žinom, kad aktyviai prisidėjo prie lietuviškos spaudos, buvo varpo leidinio vienas iš sudarytojų, tai todėl varpo gatvė šalia. Taip, Jonai. Jo, tai dabar gegužinių čia prie kapinių? Ne, kapinės yra už aplinkelio. Aš apie kiek? Ai, supratau. Čia, kitoje... kapinių, čia kapinių nėra, niekur aplink. Ai. Bet tai dabar kalbat pirmosios gegužinės. Pirmosios gegužinės prie Šiaulių yra nusileidus prie Bubių į dešinę ir prie Dubysos slėnio. Ne, pirmos gegužinės Aleksandrijai, Bubių vėliau šiek tiek. Bubių vėliau, ne? Taip. Šiaulių kaimiškoji seniūnija. Prašom neklaidinti. Jeigu jau seniūnas išmano, tai žino, kur gegužinę švesti. Buvo ir Aleksandrijai. Gerai, klausim pasiūlymų pastabų nematau. Sveikatos socialinių reikalų komitetas balsuoja vienbalsiai. Švietimo kultūros sporto komitetas balsuoja vienbalsiai, teikiam tarybai, sėkmės darbuose, daugiau gatvių, daugiau gyventojų. Pažadam, ačiū. Viso. Trečias klausimas dėl pritarimo kreiptis į Lietuvos aplinkos ministerijos aplinkos projektų valdymo agentūrą. Sprendimo projektas TSP 266 pristato pranešėją skyriaus vedėją Simoną Iljičiuvienę. Taip, gerą dieną. Labą dieną. Tarybos sprendimas paruoštas norint kreiptis kompensacijos gavimui dėl aplinkos ministerijos paskelbto kvietimo, kuomet įsigijusi savivaldybė gali gauti kompensaciją dėl netaršios transporto priemonės. Šiuo metu mes jau turime įsigiję automobilį Nissan Leaf, kuris bus naudojamas mūsų veikloje ir norėtume pretenduoti į 5000 kompensaciją. Tam, kad galėtume tą daryti, mums reikalingas tarybos pritarimas. Klausim, pasiūlym pastabų nematau. Kam tos automobilis? Tai prašom internete pasižiūrėti. Administracijai ar kažkokie įstaigiai? Vicemeras nori atsakyti. Kaip ir buvo straipsnis Šiaulių rajono savivaldybės tinklapyje ir matėt nuotraukas, automobilis yra perduotas naudoti Kuršėnų kaimiškajai seniūnijai. O žinot, kas kaimiškosios seniūnijos seniūnė? Žinot, esat girdėjęs. Bet matot, ir administracija turėtų žinoti, kad net ir tarybos nariai negyvena savivaldybės administracijos puslapį. Gerai, daugiau klausimų pasiūlymų pastabų nematau. Sveikatos socialinių reikalų komitetas balsuoja vienbalsiai ir švietimo kultūros sporto komitetas balsuoja vienbalsiai, teikiam tarybai. Kitas klausimas dėl pritarimo dalyvauti projekte tiltas į vaiko sėkmės sprendimo projektas TSP 265 pristato vedėja. Esame suplanavę ir
norime dalyvauti projekte, kur Lietuvos Respublikos švietimo mokslo ir sporto ministerija yra paskelbusi kvietimą. Projekto tikslas būtų didinti koordinuotai teikiamų švietimo pagalbos socialinės sveikatos priežiūros paslaugų iki mokyklinio ir priešmokyklinio amžiaus vaikams ir jų tėvams, bei bendrojo ugdymo mokyklų ir profesinio mokymo įstaigų mokiniams ir jų tėvams pasiūlą bei prieinamumą. Pagrindinis pareiškėjas ir dalyvis būtų administracija Šiaulių rajono, galimi partneriai, kviestume Šiaulių rajono švietimo pagalbos tarnybą, atvirą Šiaulių rajono jaunimo centrą, ugdymo įstaigas prisijungti. Pagrindinės veiklos tai yra mobili švietimo pagalba, įvairaus pobūdžio mokymai ugdymo įstaigų specialistams ir tėvų grupėms, psichoterapeuto paslaugos, judesio korekcijos specialisto paslaugos, įvairios terapijos ir supervizijos ugdymo įstaigų specialistams. Projekto terminas yra 36 mėnesiai nuo pasirašytos projekto sutarties ir galima paramos suma yra iki 500 tūkstančių. Reikalingas būtų prisidėjimas savivaldybės 10,1% nuo gautos projekto įgyvendinimui skirtos sumos. Klausim pasiūrėjom pastabų, Jonai. Nemažiau, čia rašot nemažiau, tai čia reikėtų galbūt konkrečiai rašyti ar 11% ar 10,1 trečiam punkte, nes realiai, sakykim, nemažiau, gal ne, nu, aš čia taip pamastymui, gal ne tik. Tu gal nes, 29 procentų? Nu, jo, jo, gal 29. Ne, ne, čia yra jo. Nes, gerai, gerai, viskas. Bet ar kitas, galima čia reikia patikslinti, ar gerai? Kitas klausimas. Kurioj programoj... Mums tiktų nemažiau, jeigu galiu pakomentuoti jūsų komentarą, aha, mums tinka tas nemažiau, tiesiog nusirodant, kad 10,1 tikrai bus garantuoti. Nu, jeigu tinka, tai viskas valiuosios, ne? Taip, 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 taip. Gerai, dar klausimų pasiūrėjau tai, ne, ne, dar klausimas yra, tai kurioj programoj ir kuriam ketvirtį numatyta tie 10%? Dar mes tik planuojame projektą, tai bus numatyta dar eigoje. Bet tai tai tik planuojame. Taip, iš kur tie, iš kur tie pinigai atsiras, kuriai programai jie yra dabar? Tai pažymėsiu, kad tai yra teikiama paraiška projektui ir turime nusimatyti ir šitą sprendimą priimti, kad mes tokią sumą prisidėsim. Tada bus teikiamas projektas ir tai dar nereiškia, kad gausim tas visas lėšas. Jeigu laimėsim, tokiu atveju tada arba biudžeto perskirstime, arba naujajame biudžete turėsim nusimatyti tokias lėšas. Trečiam ketvirtį. Tai... Ne, ne, bet tai čia yra labai, ne, tai čia žiūrėkit, tai aš suprantu, tai jeigu rašom projektą ir kad ir projektus rašom, tai mes turim investicijom ar projektiniai veiklai, kažkuriai programai nusimatę pinigų, kokią sumą, kokiai programai, kokiam ketvirtį, apie ką, tai apie ką mes ir kalbėjom kontrolės komitete. Jeigu mes vėjų prisirašom į ketvirčius, tai mes už to ir kalbam kontrolės komitete. Tai čia projektą rašo dabar. Ne, taip, aš viską puikiai suprantu, bet jeigu planuoji, tai tu esi pasiplanavę. Jeigu mes... ministerija dabar tik tais išleido kvietimą. Jo, Jonai, kaip mes galima, turime galimybę viską aš suprantu, neišvedžiuokit. Aš viską puikiai suprantu. Iki kada reikia pateikti projektą? 31 Liepos. Tai apie ką kalbam? Tai jeigu mes rašom, reiškia, mes pinigus turim, iš ko paimsim? Apie ką jūs čia kalbam? Gerai. Prisidėjimas bus reikalingas, kai bus įgyvendinamos veiklos. Judita, ar mes ar turi klausimą ar neturi? Konkursą, ne, projektą dar neaišku. Taip, no. Judita, klausimas ir eina balsuoti. Klausimas, kodėl pavadinime tiltas yra didžiosiam raidėm. Gal čia reiškia? Pavadinimą pasiūlė mūsų koordinatorė tarp institucinio bendradarbiavimo. Tai šiandien turėjo jinai su manim dalyvauti ir dėja turi kitą pasitarimą skubų. Ne, aš tik norėjau paklausti, ar tai yra žodis tiltas. Tai aš žinokit, nepaaiškinsiu. Tai be abejo, tai yra prasmė. Be abejo, tai yra prasmė, nes tiltą nutiesti tai nėra taip paprasta. Gerai, klausim pas jums pastabų nematau. Balsu. Turiu. Vis tiek.
žiūrėkit, aš vis tiek man lieka neaišku. Ir tikrai neišvedžiokit. Išlaimim rugsėjo pirmąjį, žinom, laimim projektą. Iš kokių pinigų mes dedam savo 10%? Palaukit, nusiraminkit. Iš kokios eilutės, arba kurioje eilutė yra per daug įdėta pinigų? 149 eilutė. Kurioje? Ne, palaukit. Martynai, tai dėl to tu pats ir nervavais per kontrolės komitetą šiandien. Ir nervavais dėl to, kad pajudino klausimą, kuris yra savotiškai galbūt ir vertas judėti. Tai aš ir klausiu, kurioj eilutėj, kurioj programoj yra per daug pinigų, arba yra numatyti, nes iš kažkur mes juos paimti turė. Aš už projektą, dvi ranką. Nu ir viskas, ir balsuojam tada. Kurioj eilutėj? 149. Kurioj programoj? Kurioj? Ne, čia galima interpretuoti, aš irgi galėsiu pradėti. 39 programoj, traukti per dantį. Martynai, pats išsiprašiai, pats išsiprašiai. Viskas tarkoj. Taip. Simona, turit atsakymą kažkokį ar nieko? Ne, kas rašė projektą? Kaip ir minėjo vicemeras, lėšos bus skirstomos pagal poreikį, perkeliant iš tos eilutės, kurią reikia. Tai aš detaliau tikrai neturiu ką pakomentuoti. Mes šiai dienai tų pinigėlių, Loreta, ačiū, tų pinigėlių neplanuojame, todėl kad tai yra konkursinis projektas. Ar mes laimėsime jį, dar neaišku. Tai prisidėjimas yra reikalingas, toks sprendimas yra reikalingas prisidėti vien dėl to, kad galėtume sudalyvauti tame projekte. Kurioj programai per daug pinigų, jeigu tada? Mes galėsime nuo 25 metų, kur bus visai kitas biudžetas, tai tada ir suplanuosime, kai turėsime aišku atsakymą, kad mes turime galimybę dalyvauti šitam projektui. Tai šis projektas prasidės tik 25 metais. Taip, pagal tai, kad mes pateiksim dabar paraišką iki Liepos 31. Vertinimas užtrunka apie 3-4 mėnesius. Supratau. Pasirašyti sutartį taip pat dar užtruks. Tai galimai reikės prisidėjimo tik 25 metais. Galimai. Taip, be abejo. Aš ir sakiau, 149 eilutė, 309 programą ir panašiai. Gerai, kolegos, nu, einam į balsavimą švietimo, sporto ir kultūros komitetas. Kai balsuoja Judita vienbalsiai, sveikatos socialinių reikalų komitetas balsuoja vienbalsiai, algių nėra. Gerai, kitas klausimas dėl pritarimo visos dienos mokyklos veiklų vystymo Šiaulių rajono ugdymo įstaigos sprendimo projektas TSP 268 pristato vedėją. Prašom bėgti kitą susitikimą. Taip. Tai yra projektas įgyvendinant regioninės pažangos priemonę, plėtoti įvairialypį švietimą vykdant visos dienos mokyklų veiklą. Esame suplanavę veiklas įgyvendinti Šiaulių rajono Voveriškių mokykloje, statant priestatą, kurio erdvės būtų pritaikytos visos dienos mokyklos veikloms įgyvendinti. Pagrindinis pareiškėjas yra Šiaulių rajono savivaldybės administracija. Planuojama, kad veikloms projektui finansuoti biudžetas yra 300 tūkstančių, savivaldybės prisidėjimas 15% nuo šios sumos. Klausimų, nemažiau, atsiprašau. Klausimų pasiūlym pastabų. Taip tinka. Jeigu tinka, tai jie specialistai tik žino savo ką. Gerai, klausim pasiūlymų pastabų, nematau, balsuojam. Sveikatos socialinių reikalų komitetas balsuoja vienbalsiai, švietimo kultūros sporto komitetas balsuoja vienbalsiai, teikiant tarybai. Kitas klausimas dėl pritarimo projektų iki mokyklų ugdymo prieinamumo gerinimo Šiaulių rajone sprendimo projektas TSP 269 pristato vedėją. Taip pat dar vienas projektas, įgyvendinant regioninės pažangos priemonės veiklas padidinti ugdymo prieinamumą atskirti patiriantiems vaikams. Šio projekto metu mes esame numatę Šiaulių rajono Ginkūnų Sofijos ir Vladimiro Zubovų progimnazijoje statyti priestatą, kurio pirmas aukštas ir cokolio patalpos būtų pritaikytos iki mokykliniam ugdymui.
yra numatoma įkurti dvi naujas iki mokyklinio ugdymo grupės ir aprūpinti reikiamą įrangą. Finansavimas, bendras biudžetas yra numatytas 3 milijonai 200 eurų ir savivaldybės prisidėjimas reikalingas nemažiau 15% šios vertės. Klausimų pasiūlymų pastabų nematau. Jonai, netrukdykit posėdžių, Sada bendraujat, su manim mažai bendraujat. Klausimų pasiūlymų pastabų nematau. Švietimo, kultūros ir sporto komitetas balsuoja vien balsiai. Sveikatos socialinių reikalų komitetas balsuoja vien balsiai. Teikim tarybai. Ačiū vedėjai. Kitas klausimas. Prieš klausimą noriu nusišalinti Adą. Papasakokit į mikrofoną. Kurie yra susieti su sveikata, nusišalinu, nes dukra dirba sveikatos. Bet čia dabar dėl vieno klausimo, paskui kitam turėsit pasigarsinti vėl. Dėl 8. Gerai, tai balsuojam, jog Ada galėtų nusišalinti, sveikatos socialinių reikalų komitetas balsuoja, jog Ada galėtų nusišalinti, švietimo kultūros sporto komitetas balsuoja irgi vien balsiai, jog Ada galėtų nusišalinti. Tai dėl pritarimo dalyvauti projektą sveikatos specialistų rengimas, pritraukimas Šiaulių rajono savivaldybės sprendimo projektas TSP 267 pristato vedėją. Taip, norime dalyvauti projekte, kur Lietuvos Respublikos sveikatos apsaugos ministerija yra paskelbusi kvietimą tikslu gerinti sveikatos paslaugų, priežiūros paslaugų kokybę ir prieinamumą. Projektas skirtas sveikatos specialistų rengimui ir pritraukimui. Mūsų dalyvavimas, mes būtumėm savivaldybė pareiškėjai ir būtų galimi partneriai, tai yra Šiaulių rajono savivaldybės sveikatos centras ir asmens sveikatos priežiūros įstaigos, dalyvaujančios sveikatos centro veikloje ir sudariusios sveikatos centro apraše nurodytą bendradarbiavimo sutartį. Bendras biudžetas projekto yra 383 199 eurai. Projekto finansavimo intensyvumas 100%. Klausimų pasiūlymų pastabų. Ne, Jonai. Jo. Tai o čia gal galit ar direktorė gali pakomentuoti, o kaip tarkim aplinkiniuose, sakykime, ar čia pas mum va, ar čia galbūt gali padidinti tas sąlygas, pagerinti, ar kaip? Ar čia mes pabūsime konkurencingi, nes aš esu tik tos pusėje. Prašom prie mikrofono, jūs nebijot mikrofonų, tai... Šitą gerbiamas Jonai atsakysiu taip, kad čia yra specialistų pritraukimas, o specialistai šitam projekte yra gydytojai rezidentai, gydytojai odontologai rezidentai, mokiniai, studentai ir sveikatos priežiūros specialistai, vidaus ligų gydytojai, kurie nori persikvalifikuoti į šeimos gydytojus. Kad trūksta šeimos gydytojų Šiaulių rajone ir kitų ir odontologų, tai yra faktas, nes eilės tai yra pas odontologą 4 mėnesiam, dėl to, kad tikrai trūkstame. Šeimos gydytojų šiuo metu netrūkstame, bet ateitis yra tai, kad turime solidaus amžiaus šeimos gydytojų ir, kaip žinote, turime daug padalinių, kurie išsibarstė po visą Šiaulių rajoną, todėl ateitis ta, kad mums jų reikės. Toliau yra dar ir mokiniai studentai, tai taip pat, kurie norės mokytis arba mokosi gydytojais tapti, tuos taip pat galėsime pritraukti, nes įkūrėme nuo birželio 27-os šeimos medicinos paslaugų rezidentūros bazę sveikatos centre. Ar atsakiau į klausimą? Jo, bet aš turiu menį, man įdomu, kaip pavyzdys. Akmenė, ten ar Šiauliai, ar Radviliškis, ar Kėdainiai. Akmenė ne prie ko, mes sprendžiame Šiaulių rajono problemas. Bet gydytojai gali nueiti ir tenai, gal ten geresnė sąlyga? Jeigu jie dalyvaus projekte, tai aišku, ne. Kad... Jeigu jie dalyvaus projekte, čia mes dalyvau kalbam apie Šiaulių rajoną, sveikatos centrą, o ką darys Akmenė, ne mūsų problemos. Ir nu, daug dėvė, bet mes čia visokių pritraukimų bandėm, bet kažkaip vis nesėkmingai. Taip. Tikrai sėkmingai, tai tada jūsų žinios yra pasenusios. Atėjo dirbti pas mus 3 nauji jauni gydytojai šeimos. Atėjo odontologė dantų protezavimo paslaugas teikti.
atėjo daug specialistų, tame tarpe ateis ir vienintelis, kurio trūkom, gastroenterologas. Ir noriu Jums pareikšti pastabą, kadangi Jūs neprisirašęs prie mūsų sveikatos centro, todėl kai kurių naujienų, tokių ryškių naujienų ir nežinote. O dar gal galit iš salės, tu žinot, kurie dar neprisirašė? Čia man atrodo... Čia matot, jau čia gydytojo jūsų pačių kompetencija. Supratau. Čia labai gera replika. O mes turime labai gerus gydytojus specialistus, kurie dirba tie patys Šiaulių ligoniniai arba Šiaulių poliklinikai, arba atvažiuoja netgi iš Kauno ar Klaipėdos. Tai gerai, sakykit, kiek turit vietinių, kiek atvažiuojančių? Nu, dabar aš negaliu atsakyti tiksliai. Pagal specialistus, pavyzdžiui, urologas atvažiuoja iš Klaipėdos, kardiologai du atvažiuoja, kardiologai, traumatologas, loristai iš Šiaulių ligoninės atvažiuoja, budėjimai atvažiuoja iš Tauragės ir iš Kauno. O jūs, Jonai, turite klausimą, kada jis prisirašys? Ne, tai čia ne apie mane čia kalbam apie ligoninę. Tai kokia perspektyva tada, jeigu dabar taip kalbat, kokia tada ta perspektyva, sakykime, kad atsiras, o, nu, už, aišku, čia reikia 5 metų kokių, ką ne? Jau tie gydytojai yra, tik tai kadangi aš sakau, kad gydytojai, kai kurie yra solidaus amžiaus ir juos kažkada pakeisti reikės, o gydytojai, kaip žinote, mokosi 10 metų, tai todėl mes to projektu ir norim pasiruošti ateities gydytojus. Bravo. Bet aš norėjau prie to pačio ir paklausti, ar čia koreliuos su mūsų, pavyzdžiui, ta kita priimta skatinimo ar nepritraukimo priemonė, kur po to, pavyzdžiui, mes su šitą priemonę prisitraukiam, kitą dar paskatinam, ar ne, ir pas mus pasilieka tie gydytojai. Pasilieka, va dabar pagal šitą specialistų rengimą pritraukimą, tai čia nemažiau kaip 2, 3 arba 5 metus, o kita priemonė, kurie po tos bus nemažiau kaip 2 metus. Turės o čia bus taip, kad pirma šita, po to... Taip, ne po projekto, bet kada baigs studijas. Po studijų baigimo. Nes, vat, man kaip įdomu, sakot, ateina, ar ne, užauga pas mus ir po to nori, tarkim, likti. Viskas aišku. Rezidentūra reiškia, jau gydytojai yra baigę 6 metus ir išsimokę. Dar du reikia specializacijos. O rezidentūrai dar turi mokytis, kad pataptų specialistų, ar tai kardiologų, ar lor, ar urologų, dar 4 metus. Reiškia, susidaro, mes remsime rezidentus, nes po 6 metų yra tik medicinos gydytojai, kurie turi teisę dirbti tik tai greitojoje medicinos pagalboje arba skubaus priėmimo skyriuje arba slaugos skyriuje medicinos gydytojais. Gerai. Taip. Gerai, klausim pas jums pastabų, nematau. Švietimo kultūros ir sporto komitetas balsuoja, Judita, prašom nemiegoti, sveikatos socialinių reikalų komitetas vienbalsiai, čia jūsų klausimas, tai teikiam tarybai. 8. klausimas, Judita nori nusišalinti dėl 8. klausimo. Noriu nusišalinti, kadangi matau to projekto tikslinėje grupėje yra ir sveikatos centro darbuotojai, tai aš esu ta darbuotoja, tai turiu nusišalinti. Balsuojam, švietimo kultūros ir sporto komitetas balsuoja, Jonai. Vienbalsiai, jo galėtumėm Judito išleisti sveikatų socialinių reikalų, irgi vienbalsiai. Taip pat Ada nori nusišalinti. Į mikrofoną, jeigu galit. Sveikatos priežiūros centre. Gerai, balsuojam, švietimo kultūros sporto komitetas, čia to nebeliks nieko, sveikatos socialinių reikalų komitetas balsuoja vienbalsiai, teikiam tarybai. 8. klausimas, dėl pritarimo dalyvauti projekte sveikatos centrų veiklos modelio diegimo Šiaulių rajono savivaldybės sprendimo projektas 270. Pristatų vedėja. Dar vienas kvietimas sveikatos ir... Atsiprašau, Lietuvos Respublikos sveikatos apsaugos ministerijos, kuriame mes norime irgi dalyvauti, sukuriant ir organizuojant inovatyvių pirminės sveikatos priežiūros paslaugų teikimo paslaugas, modelių sukūrimą ir išbandymą. Tikslinė grupė projekte galima sveikatos centro ir sveikatos priežiūros įstaigų dalyvaujančių sveikatos centro veikloje darbuotojai, savivaldybių sveikatos reikalų koordinatoriai, savivaldybių gydytojai, sveikatos centrų koordinatoriai,
daugia dalykė specialistų komanda, pacientai sergantis lėtinėmis neinfekcinėmis lygomis, pacientų šeimos nariai, sveikatos centro ir sveikatos priežos įstaigų dalyvaujančių sveikatos centro veikloje atvejo vadybininkai. Pareiškėjas valdybės administracija, projekto įgyvendinimo terminas nemažesnis negu 36 mėnesiai, tai yra 36 mėnesiai nuo projekto sutarties sudarimo, bet veiklas turime įgyvendinti iki 29 metų spalio pirmos dienos. Numatytas finansavimas mūsų savivaldybei 293,673 eurai ir finansavimo intensyvumas yra 100%. Jonai, jūsų mikrofonas neveikia. Prašom įsijungti. Pajungi. Taip, klausimai, Jonai. Jo, tai sakykit, čia gal direktorė daugiau pasakys, sakykit, sėkmės atveju, kada čia tas prasidėtų geriausiai atveju? Sėkmės atveju yra taip, kad čia yra toks gan tikrai reikalingas, reikšmingas projektas, kuriuo metu reikia pasiruošti taip pat ateičiai, kad bus privaloma daugia dalykė šeimos gydytojo paslaugų specialistų komanda. Kur kalbėjom tą taip? Ne apie Paso, tą. Jūs ne apie tą. Ne? Jūsų pasenusios žinias, juk sakė. Į tą komandą turės įeiti šeimos gydytojas, bendros praktikos slaugytoja, akušerė, atvejo vadybininkas, kineziterapeutas, socialinis darbuotojas, apylinkės administratorius, ergoterapeutas, daug specialistų, išplėstinės praktikos slaugytojas. Ir kad tuos specialistus paruošti, numatytas sveikatos apsaugos ministerijos yra iki 2030 metų. Buvo iki 27, bet dabar pratesta iki 30. Bet kad juos paruošti, tų specialistų nėra pakankamai aplamai Lietuvoje. Sakykime, išplėstinės slaugytojų tai yra labai mažai paruošta, atvejo vadybininkų taip pat nėra pakankamai ir visų kitų jų trūksta ir kad juos paruošti, tai reikia praeiti taip pat 5 arba 6 metus. Esmė yra tame, bet jinai bus privaloma kiekvienam sveikatos centre arba sveikatos priežiūros įstaigoje ir todėl turime pasiruošti, kad turėtumėme šituos specialistus. Toliau, čia įeina ne tik specialistai, čia įeina ir mokymas pačių pacientų, kurie serga su daugybė lygų. Bet tame tarpe įtrauktos tokios lygos, nuo kurių didžiausias mirtingumas Lietuvoje. Tai yra cukrinis diabetas, širdies lygos, plaučių lygos ir inkstų lygos. Ir todėl, kad tos pacientus ir jų šeimos narius išmokyti, padėti suprasti, kaip prisilaikyti, turint šitokią ligą, stebėti jų būseną, reikalingi visi šitie specialistai. Jiems reikalingi mokymai, nes bendros praktikos slaugytoja ar tas atvejo vadybininkas, bet atitinkamų mokymų šitų paslaugų kompetentingai suteikti nesugebės. Tai čia įsitraukia ir, kaip ir sakiau, ir pacientai, ir pacientų šeimos nariai, ir patys specialistai, ir bus vykdomi mokymai, kurie ateityje tikrai turės ryškę reikšmę, aptarnaujant pacientus, gerinant jų prieinamumo kokybę, jeigu girdėjo tokie bus žalieji koridoriai, kada atvejo vadybininkai, sakykime, arba apylinkės administratorius, šeimos gydytojo nurodymu padės pacientui prisiregistruoti, patekti pas reikiamą specialistą, atlikti tam tikrus tyrimus ir panašiai. Teorinės prielaidos yra labai gražios, bet praktiškai kaip jos bus įgyvendintos, kaip sveikatos sistema pasiruoš, tai dėl to ir yra vykdomi šitie projektai. Tai dėl ko kada pradžia galima? Pradžia tai va, ir dabar pasiruošim ir pradėsim vykdyti tą projektą, bet turėsim jį pabaigti 29 metais, nuo 25. Ne, bet aš sakau, čia 36 mėnesiai, aš ir klausiu, sėkmės atveju, kada planuojat pradėti, nes čia terminas tai realiai 5 metai. 36 mėnesiai, nes su tuo susiję, čia yra visai ne tas. Nu kaip, nuo projekto nuo sutarties, nuo sutarties įsigaliojimo, aš ir klausiu, kada geriausiu atveju įsigalios sutartis. Tai galim paskaičiuoti, paraiškos teikimas šiai dienai dar kol kas nepratestas laikotarpis, yra iki rugpjūčio 10, bet planuoja pratesti iki rugsėjo 30, nes savivaldybės nespėja pasiruošti, labai trumpi terminai buvo duoti.
Ir paraiškos vertinimas, kaip įprasta, užtrunka apie 3-4 mėnesius. Tai reiškia, kad veiklas, ko gero, galėsime įgyvendinti ir projekto sutartį būti pasirašę jau kitais metais. Gerai, dar klausimas. O čia jūs ne apie tai kalbėjot, ligoninį, kaip pasakot? Jūsų pasenusios žinios, jūs sakė. Kolegos, balsuojam. Sveikatos socialinių reikalų komitetas balsuoja vienbalsiai, švietimo kultūros Valdemarai balsuoja vienbalsiai, teikia aptarybai. Aš jau sakau, kad apie tą. Ačiū. Ačiū jums. Ačiū vedėjai, ačiū direktoriui, sėkmės darbuose, daugiau pritraukit žmonių. Ir Jonas prižadėjo šiais metais dar prisirašyti. Jo, stebėkit, ar Jonas prisirašė. Devintas klausimas dėl Šiaulių rajono savivaldybės tarybos 2023 metų Liepos 11 dienos sprendimo T228 dėl atstovų delegavimo asociacijos Kuršėnų miesto VVG valdyba pakeitimo sprendimo projektas TSP261 pristato vedė. Kolegos, labai daug triukšmo. Jeigu galite, galima pasiklausyti. Na, tai pasiklausom. Labai diena, tarybos sprendimo projektas parengtas atsižvelgiant į tai, kad tuo metu, kai buvo deleguojami asmenis nuo savivaldybės, nebuvo seniūno, kuris eitų nuolatinės pareigas ir buvo paskirta seniūno pavaduotoja laikinai einanti pareigas Giedrė Karkalinė. Dabar gautas iš seniūnijos tarnybinis pranešimas, kuriuo prašoma pakeisti deleguotą asmenį ir Raimondą Bernotą deleguoti į Kuršėnų miesto vietos veiklos grupę. Klausim pasiūlym pastabų, nematau. Švietimo kultūros ir sporto komitetas balsuoja. Ada, su Jonu balsuojat? Balsuoja vienbalsiai. Sveikatos socialinių reikalų komitetas balsuoja vienbalsiai. Teikiam tarybai. Kitas klausimas dėl Šiaulių rajono savivaldybės prekės ženklo patvirtinimo sprendimo projektas TSP264 pristato vedėją. Šis tarybos sprendimo projektas parengtas gavus įregistravus Lietuvos Respublikos prekių ženklų registre Šiaulių rajono savivaldybės prekės ženklą. Praeitais metais tvarkos aprašas buvo patvirtintas, tai išlaikant visas nuostatas, prašoma patvirtinti. Klausim pas jums pastabų, nematau, švietimo kultūros ir sporto komitetas balsuoja vien, Jonai balsuojam. Jonai. Gerai, susilaikyk. Tai prekės ženklą. Bereikės pas daktarus jums. Sveikatos socialinių reikalų komitetas balsuoja vienbalsiai, teikiam tarybai. Kitas klausimas dėl Šiaulių rajono savivaldybės tarybos 2020 metų rugsėjo 8 dienos sprendimo T306 dėl vietinės rinkliavos užleidimo prekiauti ir teikti paslaugų Šiaulių rajono savivaldybės viešose vietose išdavimo nuostatom pasiūlymų pakeitimo sprendimo projektas TSP272 pristato vedėja. Šis tarybos sprendimo projektas parengtas po susitikimų ir diskusijų su seniūnijos atstovais, jie pateikė pasiūlymus, kadangi yra pasikeitusios ir pačios prekybos vietose naudojamos palapinės, jų dydžiai, poreikis dėl paslaugų pramoginių teikimo nebetitiko tų. Jonai, aš persodinsiu jūs, nes aš pavidoliauju. Taip. Būtent poreikis atsirado didesniam plotui, kad suteikti vienam paslaugos teikėjui. Tai tuos visus pasiūlymus, kurie tiko visoms seniūnijoms atsižvelgta, parengtas lyginamasis variantas ir taipogi pakeista metodika irgi pagal seniūnijų pateiktus pasiūlymus. Klausim pasiūlymų pastabų. Vieną klausimą, ką turiu. Kokia raidė šį kartą neteisinga? Ne, šį kartą ne gramatika. Ar aš teisingai supratau, kad nuo rinkliavos atleidžiami bus žmonės prekiaujantį savo užaugintai žemės ūkio produktais išskyrus gėlėmis. O tai ką dabar ramunėlėmis savo babulytė nebegalės prekiauti? Jeigu tai arbata, taip. Ne, po pokštelėm, kaip pardavinėja rugiagėlės iš darželio gražias, nesenai pirkau. Iš savo darželio. Spalvotos, kokias laukos nevartas. Aktą reikės pasirašyti. Iš savo darželio gali prekiauti tiesiog prie savo namų valdos. O čia yra dėl nustatymo viešose prekybo, viešose vietose. O tai kur šienas, atsiprašau, kur yra tas turgelis centre, tenais, nu, mediniai tie mūsų senėjai. Mhm. Tai ten vieša vieta, tai ten prekybos. Tai jos, jeigu ten prekiauja savo ten užaugintai pupelėm ir markytėm ir taip toliau. O tai gėlytė pasidėjus iš savo darželio, jos gražių, ten yra, turi gėlių, jau nebegali, tada išeina, taip? Tai nuo rinkliavos atleidžiamas, jeigu senatvės pensininkas, tai apie tai kalbat, kad yra senatvės. Nu, nesvarbu, čia neskaitė, Judita, tai dėl to matosi, kad nepasiruošus. Klausimų, pasiūlymų nematau, švietimo kultūros sporto komitetas balsuoja vien balsiadą.
Sveikatos socialinių reikalų komitetas balsuoja vienbalsiai, teikiam tarybai, sėkmės darbuose, gražių atostogų, gerų atostogų. 12. Klausimas dėl Šiaulių rajono savivaldybės tarybos 2010 metų Liepos 7 dienos sprendimo T247 dėl Šiaulių rajono savivaldybės metų mokytojo vardo suteikimo ir premijos skirimo nuostatų patvirtinimo pakeitimo sprendimo projektas TSP 255, pristato populiariausias skyriaus vedėjas Raimondas Galkus. Atsiprašau, švietimo skyriaus vedėjas. Labadiena. Šio tarybos sprendimo tikslas yra pakoreguoti nuostatus, atsižvelgiant į pasikeitusį teisinį reglamentavimą dėl vykdomosios institucijos funkcijų vykdymo. Tai yra, jeigu visus veiksmus atlikdavo administracijos direktorius, šiuo metu pagal naują sprendimą, jeigu žiūrėtumėm lyginamą į variantą, visas šitas funkcijas pereina merui. Tai viskas nu, pats aprašas nekeičiamas visiškai. Klausimų pasiūlymų pastabų nematau. Švietimo kultūros ir sporto komitetas balsuoja vienbalsiai, sveikatos socialinių reikalų komitetas balsuoja vienbalsiai, teikiam tarybai. Kitas klausimas dėl Šiaulių rajono savivaldybės tarybos 2024 metų gegužės 14 dienos sprendimo numeris T198 dėl klasių skaičiaus ir mokinių skaičiaus jose prieš mokyklinio ugdymo grupių skaičiaus ir mokinių skaičiaus jose iki mokyklinio ugdymo grupių skaičiaus 2024-25 mokslo metams nustatant pakeitimo sprendimo projektas TSP 256. Pristato pavaduotojas. Praėjusioje taryboje jūs priėmėte sprendimą dėl visos dienos mokyklos tvarkos aprašo patvirtinimo. Vadovaujantis šituo aprašo 14 punktų, Kuršėnų Pavenčių mokykla daugiafunkcijų centras pateikė prašymą įsteigti visos dienos mokyklos klasę. Tai ir yra įsteigta, įrašyta į, jeigu galima, Kuršėnų Pavenčių mokyklą parodykit, įsteigta klasė, klasių skaičius nesikeičia, mokinių skaičius nesikeičia, tik tai įvedama visos dienos mokyklos klasė. Klausim pasiūlym pastabų, Jonai, jūsų mikrofonas veikia. Čia nelaukdami nei rugsėjo pradžio, viskas čia, sakym, dabar taip jau konkrečiai viską apsitarė, viską sutarė. Klasės formuojamas iki rugsėjo pirmos dienos. Aš žinau. Šiaip visi su klasių tikslinimai įsitruksėje pradžioje. Taip, su skaičiumi. Bet neįteisinus visos dienos mokyklos klasės, negalime prašymų priiminėti į tą klasę. Gerai, klausimų pasabų nematau. Švietimo kultūros sporto komitetas balsuoja vienbalsiai. Čia mūsų buvo klausimas. Sveikatos socialinių reikalų komitetas balsuoja vienbalsiai. Teikiam tarybai. Kitas klausimas dėl Šiaulių rajono savivaldybės tarybos 2020 metų gruodžio 22 dienos sprendimo T369 dėl Šiaulių rajono savivaldybės švietimo įstaigų darbuotojų etatų finansavimo iš savivaldybės biudžeto lėšų normatyvų patvirtinimų pripažinimų netekusių galios. Sprendimo projektas TSP 258, pristato pavaduotojas. Šiuo metu pasikeitus teisiniam reglamentavimui šis teisės aktas nebetinka Lietuvos Respublikos vietos savivaldos įstatymo ir Lietuvos Respublikos biudžetinių įstaigų įstatymo normų. Ir todėl, kadangi daugelis funkcijų, etatų tvirtinimai, pereina įstaigos vadovui, tai čia yra vienas iš paskutinių teisės aktų, kuriuo mes naikiname perteklinius teisės aktus. Klausimų pasiūlym pastabų nematau. Ja. Taip, Jonai, čia tai naikinam. Normatyvus nustatys vadovas. Taip, normatyvus. Pats. Taip. Normatyvus nustatys vadovas, turėdamas esamus asignavimus ir kiekvienu atveju, vat, kaip ir visos dienos mokyklos, atveju kreipsis arba į tarybą, arba į merą dėl šito etato derinimo. Gerai, klausim pasiūlym pastabų daugiau nėra. Balsuojam, švietimo kultūros sporto komitetas balsuoja vienbalsiai, sveikatos socialinių reikalų komitetas balsuoja vienbalsiai, teikiam tarybai. Ačiū pavaduotojui, smagių atostogų. 15. Dėl Šiaulių rajono savivaldybės infrastruktūros plėtros organizatoriaus 2023 metų infrastruktūros plėtros rėmimo programos ir jos administravimo lėšų panaudojimo ataskaitų patvirtinimo sprendimo projektas TSP 271, pristato turto valdymo skyriaus vedėjas Alvydas Žirgulis. Gerą dieną. Labą dieną. Teikiamas tarybos sprendimo projektas patvirtinti Šiaulių rajono savivaldybės infrastruktūros plėtros organizatoriaus 2023 metų Šiaulių rajono infrastruktūros plėtros rėmimo programos ir jos administravimo lėšų panaudojimo ataskaitą. Pagal infrastruktūros įstatymą savivaldybės taryba yra sudariusi komisiją. Ta komisija patvirtino ataskaitą. Ryte buvo. Taip pat. Komisija, kada
Komisija yra sudaryta 21 metų sausio 26 sprendimu T.6 ir jin buvo atnaujinta 22 metų. Jo, tai direktorius sakė patį naujausią variantą. Aš pradėjau nuo pradžios, o 22 metų 7.05 tai 244. Čia yra patikslinta ir taryba. Jonai, jūsų sena informacija. Ir taryba pati patvirtina. Vėl sena informacija. Kažkaip nekaupėt naujos informacijos, nenorit atsinaujinti. Gerai, klausimų pasiūlymų pastabų nematau. Švietimo kultūros sporto komitetas balsuoja vienbalsiai. Sveikatos socialinių reikalų komitetas balsuoja vienbalsiai. Teikiam tarybai. 16. Klausimas dėl atleidimo nuo savivaldybės infrastruktūros plėtros įmokos mokėjimo sprendimo projektas. 273 pristato vedėjas. Tarybos sprendimo tikslas yra atleisti mokėtojų UAB Beri produkciją nuo dalies infrastruktūros mokesčio, kadangi jie stato stoginę ir stoginės plotas yra 12927,19 kvadratinio metro pagal mūsų patvirtintą tvarką. Už 1000 kvadratinių metrų yra sumokama, o likusi dalis atleidžiama, kuris sudaro 23854 eurus. Klausimų pasiūlymų pastabų, Ada. Aš pasidomėjau šitą įmonę, įsikūrusi jinai 3 mėnesiai, vienas darbuotojas. Pasiteiravau ir vietoj, kas čia per įmonę. Jie dar nieko nevykdo, tai kažkoks vilnietis žada čia auginti braškes ir dabar statys stoginę. Tai dar niekas nevyksta, dar nieko nevykdo, o mes jau jį nuo kažko... Ar nebus čia taip, kad mes jį atleidžiamis pasistatys stoginę ir visas... Žemės ūkio veikla tuo ir pasibaigs, kad jisai pakeis paskirtį ir imsis dar kažko. Mes taip pat pasidomėjom šitą įmonę, jūs teisi, kai registruota prieš 3 mėnesius, tačiau žemės savininkas ir įmonės direktorius yra tas pats asmuo. Taip. Tai yra ne vilnietis, jis yra registruotas Smilgių kaime. Ko gero, o dabar jie rengė projektą, tai kad gautų statybos leidimą, tai yra neišduodamas statybos leidimas, kol nėra sumokėtas infrastruktūros mokestis. Reiškia, jeigu mes jį užstabdytumėm, tai jis nieko negali daryti, jis stovi vietą. Jis pirma susimoka mokestį, o po to gauna leidimą statyti stoginį. Tai gerai, dar klausimų. Taip, o toliau kas nors jį kontroliuoja, daro, nes jis kol kas, sakau, jis įregistravo žemės sklypą. Tegu dirbo žmogus, o kažką mes čia turime. Daržovių augintojas. Tai tegu augina kažką. Atrodo. Taip, Jonai. Jo, tai žiūrėkit, atnaujinkit informaciją ir Martynui, sakykim, tai... Apie šitą asmenį? Jo, ne apie šitą asmenį, apie šitą projektą, tai... Mes kitaip ir negalim turbūt taip. Balsuoti, taip, nes negalim. Realiai, tai va, Martynai, atsinaujinkit tai informaciją. Tai čia praeito posėdžio klausimas. Jo. Taip, klausimų pasiūlymų nėra, švietimo kultūros sporto komitetas balsuoja, Ada, kaip jūs susilaikysit, vienas susilaiko, 3-4 už, sveikatos socialinių reikalų, vien balsiai teikiam tarybai. 17. Klausimas. Dėl atleidimo nuo dalies savivaldybės infrastruktūros plėtros įmokos mokėjimo sprendimo projektas tas pat 275 pristato vedėjas. Analogiškas tarybos sprendimo projektas, tik tai su UAB Toksika, taip pat stato stoginė ir stoginės plotas 1525 kvadratai. Tai reiškia, mes atleidžiam nuo 525 kvadratų, o už 1000 kvadratų Toksika susimoka. Klausimų pasiūlymų pastabų. Po balsavimo bus, jeigu tuo po balsavimo. Gerai.
Tai švietimo kultūros sporto komitetas balsuoja vienbalsiai, sveikatos socialinių reikalų komitetas balsuoja vienbalsiai, teikiam tarybai, Jonas po balsavimo atnaujinti. Jo, tai gal būtų galima, kas galėtų informuoti, atnaujinti informaciją ne tik tais Martynui, bet ir man, kiek yra kartų buvę pažeidimai, viršita norma, ar yra tokie dalykai buvę. Tai čia gal nežinau, kas tarybos posėdžio yra aplinkos apsaugos vedėja, ar direktorius, ar meras informuos, kiek yra buvę tų pažeidimų viršiant normą ir ar turėjo avarijų per paskutinius metus. Čia tikrai ne mums klausimas. Jo, žinau, aš įgarsinu ir norėsim per tarybą išgirsti. Tai sekretoriatas jau užsirašė klausimą. Jo, kad atsinaujintų informaciją ne tik tais Martynui ir man, bet ir visiems. Tai va, solo draugai vis tiek atnaujina informaciją. Gerai. Viskas, šitą klausimą kaip ir prabalsavom. 18 klausimas dėl buto patalpos vienos antrosios dalies Ventos gatvė 15-5 Kuršėnų mieste ir priklausim pirkimo sprendimo projektas tas 274. Pristato vėdės. Savivaldybės taryba 23 metų rugsėjo 5 dieną sprendimu T277 įpareigojo savivaldybės administraciją organizuoti būtų esančių Kuršėnuose Ventos gatvėje 15 pirkimą. Tai mes du būtus jau esam nupirkę ir dabar yra čia trečias būtas, tiksliau trečio būto pusė. Nes pusė būto yra turto bankui, o dabar paskutinę pusę nupirktumėm ir būtų, kaip pirmas sakyti, pareigojimas įvykdyti. Čia yra kumetyno. Kumetyno. Ja. Taip, klausimų pasiūlymų pastabų nematau. Švietimo kultūros sporto komitetas balsuoja vienbalsiai. Sveikatos socialinių reikalų komitetas, jeigu Vaida balsuos, tai balsuos vienbalsiai. Nėra balsuos. Tai ačiū vedėjui, sėkmės darbuose, daugiau pirkimų, daugiau darbų ir vasarą jūsų darbymetis. Taip. Taip. O gal turit kažkokių gerų žinių? O gal atnaujinkit informaciją apie Ventos, sankryžą? Apie Ventos sankryžą turiu informaciją tokią, kad iškėvyje Lietuva pasirašė vis dėlto sutartį su rangovais, bet sutarties trukmė yra 10 mėnesių. Tai kai mes planavom, kad rudenį rugsėjo pirmai sulauksim, tai skaitykim, nesulauksim. O 10 mėnesių tikrai nesulauksim. O 10 mėnesių nuo kada? Nuo sutarties pasirašymo. Nu, aš suprantu, bet sutartis kažkur pasirašyta prieš mėnesį, kažkur tai. Nu tai iki kitų metų, mokslo metų pabaigos. Taip, realiai žiūrint. Realiai. Kas tas rangovas, kad toksai žiemos metu dirbs? Tai nesvarbu, pavasarį jie dirbs. O gerai, pavasarį dirbs, jau bus praėjęs. 10 mėnesių. 10 metų yra terminas, nu tai ateis darbų sustabdymas, nu nedirb žiemos metu, pabaigs pavasarį. Ir tęsis te 10 mėnesių. O Alvydai, o Martynai dar, o šitai ta Girgždelių gatvė, įvažiavimas ir tas perėja, viskas stovi. Jiegi ten sakė asfaltuos, perduos tą kelią. Po remontą. Jo, bet mes parašėm vieną sąlygą, kad perimsim tą kelią tada, kada Vija Lietuva atliks paprastai remontą. Ir Vija Lietuva yra tiek per Lietuvą prisirašę šitų bendradarbiavimo sutarčių, kad jinai nesugeba jų įgyvendinti. Ir iš mūsų rajono ir buvo atrinkti iš tų visų per Lietuvą du projektai. Vienas projektas, va, kaip sustojis, perė. Perėjo, o antras projektas Ginklų sankryža. O šitos bendradarbiavimo sutartys, sakykim, guli, nu, kaip stalčiai, jos nejuda. Tik tais direkcija viena įsipareigojimą įvykdė, kaip ir prašėm, prie Girgždelių momentinį greičio matuoklį. Lengviausia, ką galėjo padaryti. Bet perėjus niekaip. O perėjus ir autobuso sustojimo ir gatvė, viskas to, ore. Dabar nevyko. O Ginklūnų, kaip važiuoja tas geriausia? Ginklūnų žiedas šiuo metu prastai važiuoja, buvo atsiradę ten problemų, kiek informavo darbų vadovai, komunikacijų kažkokie pakeitimai, tai darė projekto pakeitimai, vyko projekto, kaip sakiau, pakeitimai, tai darbai nevyko, o su direkcija.
ir kol viskas susiderino, tai jie turėjo praeitą savaitę pradėti dirbti. Jie iki metų galo įplanuoja. Tai, kaip jie girdėjo, kad tam šiuo momentu silpnais pajėgų turėtų stipriai. O iki kada yra įgyvendinimas? Kaip metų galo? Nu, bet ten ir 10 mėnesių, tai turėtų būti kažkur iki metų galo. Viskas aišku. Gerai. Gerai, gerai. Viso. 19. Klausimas dėl Šiaulių rajono savivaldybės tarybos 2017 metų balandžio 4 dienos sprendimo 142 dėl valstybinės žemės nuomos mokesčio administravimo taisyklių patvirtinimo pakeitimo sprendimo projektas TSP 250, pranešėja žemės ūkio skyriaus vedėjas Mindaugas Gedvila. Tai jeigu galit, pakvieskit Mindaugą. Taip žiūrėkinkit. Vedėjau, kaip čia taip nepunktaliai, jūs čia taip dabar labai... Aš prašau. Taip, vedėjau, prašom, 19 klausimą pristatykit. Taip, tarybos sprendimo projekto tikslas pakeisti ir išdėsti naują redakciją valstybinės žemės nuomos mokesčio administravimo taisyklės, žemės nuomos mokesčio deklaracijos formą ir žemės nuomos mokesčio priminimo formą. Tai valstybinė žemė mokėtai yra fiziniai ir juridiniai asmenys, žemės nuomos mokesčio dydį nustato savivaldybės taryba, mokestis tik privalo būti sumokėtas iki lapkričio 15 dienos. Žodžiu, nuomos mokestis už valstybinę žemę apskaičiuojama nuomos sutartyje nurodyta žemės sklypo vertė padauginus iš mokesčio tarifo, kurį nustato savivaldybės taryba. Savivaldybės nuomotoja teisė kas 3 metus perskaičiuoti žemės sklypo vertė, nuo kurios yra skaičiuojama žemės nuomos mokestis. Fizinių ir juridinių asmenų deklaracijos gali būti tikslinamos už einamuosius ir 5 ankstesnius mokestinius metus. Visa esmė yra tame, kad fizinė ir juridinė asmenė nesumokėjo žemės mokesčio iki lapkričio 15, po mėnesio yra siunčiamas jam priminimas ir po 3 mėnesių jau yra kreipiamas į teismą dėl išieškojamo skolos. Taip prašau pritarti administravimo taisyklėm, kurios yra patikslintos. Klausimų, pasiūlymų, pastabų nematau. Švietimo kultūros sporto komitetas balsuoja vienbalsiai, sveikatos socialinių reikalų komitetas balsuoja vienbalsiai. Kur pirmininką padėjo? Visą laiką migruoja kažkur. 20. Klausimas dėl žemės nuomos mokesčio už valstybės žemę tarifų ir lengvatų nustatymų sprendimo projektas 248 pristato vedėjas. Taip, tarybos sprendimo projekto tikslas patvirtinti žemės nuomos mokesčio už valstybės žemę tarifus ir lengvatus. Tai yra nustatyti žemės nuomos mokesčio už valstybės žemę naudojimą ar išnuomotą be aukciono tarifus. 4% metinį žemės nuomos mokesčio už valstybinę žemę naudojama ar išnuomota be aukciono tarifą. Valstybinė žemė naudotojams, kurie įgyja nuosavybės arba nuomos teisę pastato statinius ar patalpas esančios valstybinės žemė, bei apleistiems nenaudojimams visų paskirčių valstybinės žemės sklypams, kurių sąrašas tvirtinamas mero potvarkiu. Valstybinės žemės naudojamos ar išnuomota be aukciono neapmokestinamos žemės sklypų dydžiai. Tai yra iki 1 hektaro klaimo vietovė, iki 10 arų Kuršėnų mieste. Tai yra asmenims, kuriems nustatytas nuo 0 iki 40% darbingumo dalyvumo lygis, arba asmenims, kuriems yra sukakęs pensinis amžius. Taip pat neapmokestinami yra žemės mokesčio daugiabučių namų savininkai, garažų bendrijų, sodininkų bendrijų bei bankrutavusių įmonių žemė. Taip prašau pritarti. Klausimų, pasiūlymų, pastabų nematau. Balsuojam. Švietimo kultūros ir sporto komitetas balsuoja vienbalsiai. Sveikatos socialinių reikalų komitetas balsuoja vienbalsiai. Teikiam tarybai. Kitas klausimas. Dėl žemės nuomos mokesčio mokestinių nepriemokų pripažinimų beviltiškomis ir jų nurašymo sprendimo projektas TSP 249 pristato vedėjas. Tarybos sprendimo tikslas pripažinti beviltiškomis abie pasibaigimis žemės nuomos mokesčio nepriemokas delspinigius, kurių ir suma iš viso 1152,29 €. Tai yra iš jų mirė
mokėtojai fiziniai asmenys 3,25 €. Juridiniai asmenys, kurių įsteigos yra likviduotos ar išregistruotos, tai yra 1,126 €76. Ir mokėtojai fiziniai juridiniai asmenims, kuriems suėjo priverstinis išieškojimo 10 metų senaties terminas, tai 27,28 €. Prašau pritarti tarybos sprendimo projektui. Klausimų pasiūlymų pastabų. Klausimą turiu. Taip, prašau. Sakykit, kaip atsitiko, kodėl juridinis asmuo tokia didelė suma liko nesumokėjęs ir jau terminai praėję, ar kaip čia jis išsiregistravo, bet... Tai gal čia ne vienas? Ne, jinai yra likviduota. Likviduota. O tai jinai taip staigiai buvo likviduota, kad jinai turėjo... Matyti, kad skolinga. Ne, manau tikrai ne. Jinai turėjo pakankamai didelį, bijau pasakyti, tokią UAB Razgeda. Taip, turėjo nemažą žemės sklypą ir bankrutuoja, perėmė kitą įmonę Dialogiką, dalį skolų buvo sumokėjus, bet paskui... Bet tai reiškia, mes juk kiek laiko galim nesikreipiam į teisės, išieškojimo? Iki šiol buvo 10 metų senaties terminas, o 10 metų, dėl to dabar naujose taisyklėse keičiam, kad tai būtų be šių metų 5 metai, bet tai buvo kreiptasi, bet kiek teko su teisininkais konsultuotis, jeigu yra įmonė išregistruojama ir likviduojama, tai... Nepereina. Aš viską suprantu, bet kodėl mes taip ilgai laukiam ir matėm, kad nemoka ir nereikalavom. Tai dabar mes 5 metus tik lauksim. Bet čia administravo, nes savivaldybė tuo momentu. Aiškinamajam rašte yra parašyta, nuo kada yra kreiptas ir nuo kada yra koksai bankroto administratorius paskirtas. Taip. Tai bankroto administratorium buvo bendrauta kiek įmanoma. Žiūrėk. 20. Kolegos, gal yra procedūros atliktos, jeigu neišėjo, tai neprašo to, ko negalima. Gerai, klausim pasiūlymų pastabų nematau. Švietimo kultūros ir sporto komitetas, prieš 10 metų ne, švietimo kultūros ir sporto komitetas balsuoja vienbalsiai, sveikatos socialinių reikalų komitetas balsuoja vienbalsiai, teikiam tarybai. 22. Klausimas dėl valstybinės žemės klypo, kad kadastro 9130000318 unikalus numeris 44006275575557 esančių Kužių miestų. Kužių seniūnijos Šiaulių rajono savivaldybė. Nuomos be aukciono EA sprendimo projektas numeris TSP 251, pasistatų vedėjas. Taip, fizinės mens prašymas pateiktas šių metų birželio 7 dieną dėl valstybinės žemės ūkio paskirties žemės sklypo nuomos. Yra prašymas išnuomoti valstybinės žemės sklypo 25 metam. Sklypas yra Kužių seniūnijoje, Kužių miestelėje. Sklypo dydis hektaras 14 arų, dar su kableliais, ir šito sklypo vertė yra 4900 €. Prašau pritarti, kad būtų... Klausimų pasiūlymų pastabų nematau. Balsuojam, švietimo kultūros sporto komitetas balsuoja vienbalsiai, sveikatos socialinių reikalų komitetas balsuoja vienbalsiai, teikiam tarybai. 23. Klausimas dėl valstybinės žemės sklypo kadastro 9122000544 esančių Kružių miestelio Kružių seniūnijoje Šiaulių rajono savivaldybėje nuomos be aukciono sprendimo projektas TSP 253 pristato vedėjas. Taip, fizinės mes prašymas pateiktas 24 metų birželio 13 dieną dėl valstybinės žemės sklypo nuomos 25 metam. Sklypo dydis yra 59 arai, esantis Grožiuose. Prašau pritarti tarybos. Klausimų pas Jonai. Jovi, aš tai klausimą tokį bendrą pobūdžią. Visur dominuoja, visuose tuose klausimuose dominuoja Kužiai, Grožiai. Miesteliai. Jo, tai kaip čia tą galėtų... Nes miestelių žemė. Miestė, tarkim, patikėtinė. Meškuičiai, kairiai, bubiai, nedominu, kažkaip ne... Tylo ar kaip čia? Tikriausiai nėra ten laisvos žemės valstybinės, visai išnomuota, o čia buvo likę neišnomuota žemės, arba turėjo laikiną nuomą. Čia likučiai tokie kaip. Taip, taip.
Klausimai, pasiūlymai, pastabus nėra. Švietimo kultūros sporto komitetas balsuoja vienbalsiai, sveikatos socialinių reikalų komitetas balsuoja vienbalsiai, teikiam tarybai. 24. Klausimas dėl valstybės žemės klypo kadastro numeris 912200842 esančių Gružių miestelio, Gružių senijo Šiaulių rajono savivaldybė nuomos be aukciono sprendimo projektas TSP 257 įstato vedės. Taip. Taip pat fizinės mens prašymas pateiktas šių metų birželio 19 dienos dėl žemės ūkio paskirties žemės klipo nuomos Gružiuose. Prašymas išnuomoti 25 metam, ūkininkas taip pat ir žemės klipo vertė yra 8790 eurų ir nuo šitos sumos bus mokamas, kada bus sudaryta sutartis, bus mokamas žemės mokestis. Prašau pritarti. Klausimui. Turiu dar. Irgi bendro pobūdžio. O jie anksčiau nebuvo nuomojami? Jie buvo laikina nuoma turėję. Supratau. Klausimų pasiūlymų pastabų daugiau nėra. Švietimo kultūros sporto komitetas balsuoja vienbalsiai. Sveikatos socialinių reikalų komitetas balsuoja vienbalsiai. Teikiam tarybai. 25. Klausimas dėl valstybės žemės klypo kadastro numeris 912200842 esančio Gružių miestelio Gružių senėjo Šiaulių rajono savivaldybė nuomos be aukciono sprendimo projektas TSP 263 pristato vedės. Taip, fizinės mes prašymas birželio 21 dienos šių metų dėl valstybinės žemės ūkio paskirties žemės klypo nuomos 25 metam 87 arai. Prašau pritarti. Klausimų pasiūlymų pastabų nematau, balsuojam švietimo kultūros sporto komitetas balsuoja vienbalsiai, sveikatos socialinių reikalų komitetas balsuoja vienbalsiai, teikiam tarybai. 26. Klausimas dėl valstybinės žemės klypo esančių Gružių miestelio Gružių seniūnijos Šiaulių rajono savivaldybėje nuomos be aukciono NM sprendimo projektas TSP 254 pristato vedėjas. Taip, dar vieno fizinės mes prašymas 24 metų birželio 17 dienos dėl valstybinės žemės sklypo nuomos. Prašo išnuomoti žemę 25 metam, nuo sutarties sudarimo dienos yra du sklypai, vienas sklypas yra 6,44 hektaro, kitas yra 12 arų, abu du sklypai yra Gružiuose ir prašome pritarti tarybos sprendimo projektui. Klausimų pastabų nematau. Balsuojam švietimo kultūros sporto komitetas balsuoja vienbalsiai, sveikatos socialinių reikalų komitetas balsuojam vienbalsiai, teikiam tarybai. 27. Klausimas dėl kitos paskirties valstybės žemės klipų pradinės pardavimo kainos patvirtinimo ir teikimo parduoti atvirų aukciono būdų sprendimo projektas TSP 252 pristato vedės. Taip, tarybos sprendimo projekto tikslas parduoti atvirų aukciono būdų naujus kitos paskirties valstybinės žemės klipus esančius Šiaulių rajono savivaldybėje, Kuršėnų mieste ir Meškuičių miestelėje, tai yra laisva valstybinė žemė. Valstybinės žemės patikėtinis priima sprendimą teikti šios patikėjimo teisę valdomus aukciono objektus parduoti. Valstybinės žemės patikėtinis apskaičiuoja ir patvirtina aukcionę parduodamą aukciono objekto pradinę pardavimo kainą. Ją sudaro vidutinė rinkos vertė, kadastriniai matavimo patirtos išlaidos formavimo pertvarkymo projekto. Ir aukcionus vykdo Nacionalinė žemės tarnyba prie aplinkos ministerijos. Aukcionas vykdomas informacijos technologijų priemonėms, naudojantis valstybinė informacinė sistema. Klausim pasiūlymų pastabų. Taip pat. Čia yra Milvidų kaimas, tai kur šiandien... Milvidų gatvė. Ne, Milvidų, gatvė. Čia viskas mieste, kur šienose. Tai kuri vieta? Prie Durpynų gatvės? Ne, čia turėtų būti prie stoties. Prie stoties. Žemaičių gatvė, Rupeikių gatvė ir Milvidų gatvė. Buvusi Montvilas. Buvusi Montvilas? Taip. Patys kaip. Taip. Tai, Klausim pasiūlymų pastabų. Nematau, balsuojam. Švietimo kultūros sporto komitetas balsuoja vienbalsiai, sveikatos socialinių reikalų komitetas balsuoja vienbalsiai, teikiam tarybai. 28. Klausimas dėl kitos paskirties valstybinės žemės klipų pradinės pardavimo kainos patvirtinimo ir teikimo parduoti atvirų aukciono būdų sprendimo projektas TSP 260 pristato vedėjas. Taip pat panašus tarybos sprendimo projektas parduoti du žemės aukcionę parduoti, teikti aukcionui du žemės klipus, vienas Kuršėnų mieste, abudu Kuršėnų mieste, vienas 25 arai, kitas 303 arai. Prašau pritarti ir kad galėtumėm teikti
Nacionalinė žemės taryba įvykdė aukcionus. Klausimų, pasiūlymų, pastabų nematau. Balsuojam. Švietimo kultūros sporto komitetas balsuoja vienbalsiai. Sveikatos socialinių reikalų komitetas balsuoja vienbalsiai, teikiam tarybai. Kitas klausimas, 29. Dėl Šiaulių rajono savivaldybės tarybos 2024 metų balandžio 16 dienos sprendimo numeris T-134 dėl įgaliojimų suteikimo pakeitimo. Sprendimo projektas TSP-276 pristato vedėjas. Taip. 24 metų birželio 20 dieną pasikeitė vietos savivaldos įstatymus ir tarybos sprendimo projektas tikslas panaikinti suteiktus įgaliojimus administracijos darbuotojams pasikeitus Respublikos savivaldos įstatymui. Dabar visas bylas anksčiau pagal ankstesnį buvusią tarybos sprendimą, kuris buvo patvirtintas balandžio 16, pasirašydavo seniūnai ir pasirašydavo žemės ūkio skyriaus vedėjas, dabar yra galės tik tais pasirašyti savivaldybės meras. Prašau pritarti. Klausimų, pusėjimų pastabų nematau. Balsuojam. Švietimo kultūros sporto komitetas balsuoja vienbalsiai. Sveikatos socialinių reikalų komitetas balsuoja vienbalsiai. Teikiam tarybai. Ačiū vedėjui. Ačiū. Kiti klausimai. Gero. Taip, vicemeras turi klausimą. Prie kitų klausimų meras praėjusią tarybą per taip pat po posėdžio per kitus klausimus minėjo ir pasiūlė, kad visi tarybos nariai po Liepos mėnesio tarybos vyktume na, neįpareigojančiai pasibūti į kokį nors maitinimo įstaigą. Buvo paminėta, kad planuotume gal į Bubius, bet Bubiuose nedirba na, kabinė užiga. Tai būtų siūlymas į Panoramą, vis tiek vykstant į tą pusę. Ir kiekvienas už save susimokėtume ir organizuotumėmės kažkur po darbo valandų 17.30. Tai visi esat laukiami ir kviečiami, na, ypač kaip yra pos pasisakymai, kad opozicija su pozicija nebendrauja, tai galėsim neįpareigojančiai visi draugiškai pavakareniauti, pabendrauti, pašnekėti visom, kom norim. Daugiau klausimų, pasiūlymų. Taip, kviečiam ir dalyvaukim. Gerai, tai ką, sėkmės ir gražios vasaros. Tai komitetuose ne?